Jonas Karolis Chodkevičius. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didysis etmonas. Kadais tapęs visos Europos legenda. Jis sutriuškino 4 kart didesnę švedų pajėgas kautynėse ties Kirchholmu. Jis vadovavo mūšiams prieš vieną galingiausių pasaulio jėgų – Osmanų imperiją. Istorikų komanda – Genutė Kirkienė, Alfredas Bumblauskas, Kęstutis Kilinskas ir žurnalistas Edmundas Jekilaitis – leidžiasi į kelionę per Europą. Nuo Vilniaus iki Venecijos, nuo Varšuvos iki Stambulo. Ten, kur savo pėdsaką paliko legendinis Lietuvos karvedys. Mokslai Vokietijoje, Italijoje, karo kampanijos Livonijoje ir Ukrainoje. Jo įkurti miestai ir funduotos bažnyčios, pilys, tvirtovės ir mūšio laukai, kuriuose vyko kruvinos kovos dėl visos Europos likimo. Garsiausi genialaus karvedžio žygiai, užtarnauta šlovė ir dramatiškas likimas. Jonas Karolis Chodkevičius. Triumfo kelias. Istorija, kuri dar nebuvo papasakota. Šiandien laidoje. Kuo grasina priešas? Įspūdingi turkų ginklai bei psichologinis spaudimas. Ir badavo, ir kirto galvas, kadangi ant kortos tiesiog stovėjo, o viskas. Sunkiai išplėšta pergalė Chotyne ir didžiojo etmono mirtis. Taip šaudydavo patrankos, kad Jono Karolio Chodkevičius palapinį drebėjo. ...1621 Jonui Karoliui Chodkevičiui tampa ir triumfo metais, ir dramatiška gyvenimo pabaiga mūšio lauke. Sutelkęs kariuomenę, Chodkevičius Liepą per Lvovą pajuda pietų kryptimi ir susijungia su lauko etmono Stanislavo Liubomirskio vadovaujamais Lenkijos pulkais. Lietuvių pulkų vadai Aleksandras Sapiega, Mikalojus Zenavičius, Jonas Zaviša, Aleksandras Radvila ir kiti vyksta kartu. Į Chotyną traukia ir karlaičio Vladislavo Vazos kariuomenė, voluiniečiai bei kazokai. Per pus mažesnį jungtinė kariuomenė prie Chotyno pilies susirėmė su daugiau nei 100 000 osmanų karių, norinčių prasiveržti į pietryčių Europą. Pirmieji atakuoja osmanai, jų puolimai kazokų flange nesėkmingi. Osmanas puola kairįjį flangą, kur yra daugiausia kazokai. Kazokai atremė tą puolimą. Kokia kita stadija? Osmano kariuomenė patiria gana daug nuostolių ir tai priverčia juos retinti puolimus. Ir mes galime matyti, kad rugsėjo 7, 9, 11 dieną vyksta daug mažesnio masto puolimai. Ir galime matyti dar vieną dalyką, kad rugsėjo 7 dieną įvyksta puolimas, reiškia, jau į lietuvių vartus. Tai lietuvių vartai yra maždaug tarp kazokų ir lietuvių kariuomenė, kairiajame sparne. Yra aišku, kad nepavykus pralaužti gynybinio įtvirtinimo, tie pradeda pereidinėti nuo tokio tiesioginio puolimo prie apgulties strategijos. Apgultis tai tiesiog apgulti tvirtovę ir mėginti išvarginti jos gynėjus. Turkai keičia taktiką. Rugsėjo 10-ąją pastato tiltą per Dniestrą, pergabena patrankas ir apsiaučia lietuvių, lenkų, kazokų karius. Tiltas turkų yra atraminis, neplūduriuojantis, tai reiškia, kad atramos yra sugrėžiamos į Dniestrą, jis yra daug patvaresnis, išlaiko iki mūšio galo. Ir reiškia, per tą tiltą turkai perkelia patrankas į kairį į Dniestrą krantą. Į tvirtinimų užnugarį, į silpną tašką, iš kurio galima apšaudyti taip pat gynėjus. Rugsėjo 15-ąją žygiuoja papildomos turkų pajėgos ir puolimą nukreipia į silpniausius taškus – lietuvių lenkų pozicijas. Lietuviams ir lenkams vyksta sėkmingai apsiginti, dienos pabaigoje tos kautynės yra baigiamos. Ir čia yra tam tikras išskirtinis dalykas visoje apgulties kontekste, antrosios mūšio fazės. Tai vyksta iš esmės apgultis. Ir ta apgultis vyksta iki to laiko, kuomet rugsėjo 24 dieną miršta Jonas Karolis Chodkevičius. Kas yra tas galingas ir grėsmingas priešas, su kuriuo tenka grumtis Jonui Karoliui Chodkevičiui paskutinėme gyvenimo mūšyje Ukrainoje? Osmanų imperija iškyla 14 amžiuje ir ypač suklesti po Konstantinopolio užkariavimo 15 vidury.
Sultonas Mehmedas II, pavergęs senosios Bizantijos sostinę, kėsinasi net į Romą. Sultonas Selimas užvaldo Egiptą, o Suleimanas Puikusis užkariauja Vengriją ir jau tiesi rankas į vieną. Krikščioniškai Europai osmanai keletui amžių tampa pavojingų išalkusių priešų. Su šia jėga Chotyne susirėmė ir Jonas Karolis Chodkevičius. Kęstuti, ką svarbiausia jūs pabrėžtumėt apie Osmanų imperijos galybę? Į šitą klausimą galvoju, kad reikėtų atsakinėti, žvelgiant pirmiausia, iš visos europinės perspektyvos, kuris susidūrė su labai agresyvia Osmanų imperijos ekspansija 16 amžiaus pirmojoje pusėje. Ir man atrodo, čia Jonas Karolis Chodkevičius būtent ir stoja, kaip šitame fronte, pirmiausia, kaip centrinės ir rytų Europos gynėjas, prieš labai galingą, labai netipinį ir, man atrodo, labai pavojingą priešininką. Vis dėlto, jeigu imtume Turkijos kariavimo kultūrą, Turkijos kariavimo idėjas, tai yra idėjos, kurios ateina iš stepių. Ateina iš stepių su labai veržlia, agresyvia, greita, galinga kavalerija, su labai dideliais kiekybiniais parametrais, labai dideliais skaičiais. Tarkime, Osmanų imperija 16 amžiaus pradžioje sugebėdavo sutelkti 250 tūkstančių karių. Nu, Jono Karolio Chodkevičiaus laikais vis dar sugebėjo sutelkti 100 tūkstančių karių. Tai toksai karių skaičius yra labai didelis. Toliau kitas dalykas, jisai buvo priverstas susidurti su pirmąja nuolatinė kariuomenė. Tai yra elitinių janičarų korpusų, kuris tuo metu buvo nuolatinė, nuolat treniravusi, labai stipriai ginkluota karinė jėga. Kitas dalykas, Osmanų imperijos logistinė sistema, karo inžinierija, artilerija tuo metu buvo labai aukštame lygyje. Osmanų imperijos mobilizacinė sistema ir kariai kovėsi labai įvairiose frontuose. Osmanų kariuomenė žygiuodavo labai ilgomis didelėmis vilkstinėmis, kupranugarių, buivalų, netgi turėdavo dramblius. Na, tai Jonui Karoliui Chodkevičiui praktiškai Europos pakraštyje teko labai sudėtinga misija su neįtin gerai paruošta kariuomenė, neįtin pranašia kariuomenė, ieškoti ir rasti būdų, kaip atsispirti Osmanų imperijos galiai. Kaip atrodė Osmanų kariai 17 amžiaus pradžioje, prieš kuriuos kaunasi sparnuotieji husarai, istoriko komanda apžiūri karo muziejuje Stambule. Iš esmės čia yra pavaizduota du svarbiausi Turkijos kariuomenės karių tipai. Tai yra kavaleristas Sipahis ir pėstininkas Janičaras. Janičaras iš esmės yra elitinis karys Turkijos Osmanų imperijos. Sipahis tai yra atitikmuo vakarų Europos viduramžiško riterio, kuomet raitelis gauna teisę valdyti žemę, iš kurio ruošiasi karo žygiui. Tuo tarpu Janičaras yra nuolatinė kariuomenė, sauganti sultono rūmus. Ir jeigu imame mes Chotyno kautynės, tai Janičarų buvo maždaug 30%, o Sipahių 70%. Kartu su artilerija, tai yra pagrindinė smogiamoji jėga, kadangi likusią dalį apie 60 tūkstančių sudarė tarnai. Ką darydavo tie tarnai? Aptarnaudavo. Visa kariuomenė, ir maistas, ir visas pragyvenimas. Į mūšį jie neįdavo, jie nekariai, jie jeigu reikdavo, personą. Galėdavo juos panaudoti tai kaip muležą. Kaip muležą, jo. Taip, čia, kas kaip yra? Apgauti. Janičaras reiškia naujasis karys. Janičarų daliniai atsirado 14 amžyje. Jais būdavo ištreniruojami į nelaisvę paimti krikščionių berniukai iš užkariautų teritorijų. Osmanai jie imdavo krikščionių berniukus labai mažo amžiaus, kartais 3 metų, kartais 80. Juos imdavo kaip kario grobį, kartais imdavo kaip mokestį nuo užkariautų žemių. Juos apgyvendindavo etninių turkų žemėse. Dažniausiai pagrobti vaikai augdavo Osmanų kaimuose, kur išmokdavo turkų kalbos ir priimdavo islamo tikėjimą. Vėliaugi jie sulaukė beveik pilnametystės 15, 18, 20 metų, kurį tais laiką buvo treniruojami tapti pėstininkais, vadintume profesionaliais kariais. Tai jie buvo mokinami šaudyti, kautis, rikiuotės ir kitų panašių dalykų, kurie buvo reikalingi tam karo menui. Ir vėliau jie sudarydavo tokius elitinius sultono gvardijos dalinius. Skirtingai nei Janičarų atveju, elitiniais kavaleristais, sipahiais, galėjo tapti tik etniniai turkai. Galima jas skirstyti į tokias dvi dalis. Tai pirmieji sipahiai, ta, kurie yra sultono kariuomenė, tai yra ištikima sultonui, o kiti tai yra tiesiog žemvaldžiai, kurie už žemės tam tikrą valdą ir už sultono suteikiamus, reiškiasi žemės valdą, joje esančius kaimus ir žmonės, tuo metu jiem ištikimuosius valdinius, jie turi tarnauti sultono kariuomenė.
Kavalerija nuo 14 amžiaus buvo pagrindinė Osmanų imperijos kariuomenės rūšis. Visada tiek kazokai, tiek turkai, tiek totoriai pasižymėjo puikia kavalerija dėl to, kad reiškiasi jų gyvenamosios teritorijos, tai yra Anatolijos pusiasalis, Mažoji Azija, yra labai tinkami kavalerijos kautynėms. Ir čia, jeigu mes kalbėtume apie išskirtinumą turbūt Europos kontekste, tai imame, jeigu sipahius ir imame reiškiasi kazokus, imame totorius, nu, tai faktiškai yra to meto greičiausia pasaulio kavalerija. Sipahiai būdavo ginkluoti kelių tipų ginklais. Didžioji dalis sipahių buvo raiteliai, kurie jodavo ant žirgo, jie turėjo ilgąją ietį, labai panašiai kaip, reiškiasi, ankstyvųjų naujųjų amžių laikotarpio ilgoji ietis Europoje, jie taip pat turėjo plokštelinius arba šarvus, na ir kaudavosi nuo žirgo ir turėjo kalaviją artimai kovai. Tipinė ietis, jos ilgis nėra labai didelis, 2,5-3,5 metrų, jeigu lydintume su husaro ietimis, tai jos buvo ilgesnės, bet tai yra turbūt dominuojantis Osmanų imperijos kavaleristas. Šarvuotas kojas, šarvuota krūtinė, lengvai šarvuotas raitelis. Tipinis žieduotis su skydu ir dar mes turėtume matyti sipahio neišvengiamas ir privalomas ginklas yra lankas, bet aš čia jo nematau uždėto, kadangi sipahis taip pat galėjo šaudyti lanku. Dar vienas dalykas, kad mes čia turime tikrų tikriausią atvaizdą, nes mums prieš pradedant filmuoti, muziejaus moksliniai darbuotojai patikino, kad visa ginkluotė esanti Janyčaro sipahio yra 100% originali. Tai turime visiškai originalų vaizdą, kaip tai atrodė 17 amžiaus pradžioje. Osmanų kariai jau nuo 15 amžiaus buvo ginkluoti muškietomis, tad Chotino mūšio laikais buvo puikūs įgudę šauliai. Kas mums yra įdomiausia, tai yra turkų šaunamieji ginklai, kurie abiejų muškietos arba abiejų tautų respublikoje dar buvo vadinamomis janičarkomis. Janičarka, nu, tai yra suprantama, kad tai yra nuo žodžio janičaras. Ir jeigu mėgintume palyginti, tai vis dėlto Turkijos arba Osmanų muškietos buvo didesnio kalibro ir galėjo šaudyti ilgiau. Daugybė artefaktų šitame muziejuje, aišku, mes jų visų negalime apžvelgti, nėra galimybių, bet tik tai prie keleto pačių įdomiausių. Kestuti, štai būgnas, kokio turbūt daug kas žiūri šią laidą, nėra matę gyvenime. Kas tai yra per įrenginys? Tai yra įrenginys, kuris yra skirtas valdyti mūšio rikiuotę, kadangi Turkijos kariuomenė visada pasižymėjo kiekybiškai labai dideliais skaičiais lyginti su europinėms kariuomenėms ir tokias masės valdyti buvo galima tik tai naudojantis arba būgnais, arba trimito signalais. Tai čia matome, reiškiasi, Suleimano Puikiojo laikų būgną, kurio buvo valdomos, reiškiasi, mūšio formacijos, mūšio rikiuotės. Šis būgnas buvo mušamas Mohačo kautynėse 1526-aisiais, kai Osmanai sutriuškino Vengriją ir prasibrovė į centrinę Europą. Nors Mohačo mūšis vyko beveik šimtmečiu anksčiau, kariuomenės sudėtis bei naudota ginkluotė panaši ir Chotine. Pirmiausia, galime matyti masiškumą. Mohačo kautynėse, kaip ir Chotino kautynėse, dalyvavo apie 100 000 karių. Mūšio lauke, be tarnų. Toliau Mohačo kautynės dar pasižymėjo to, kad buvo naudojamas labai didelis sunkiosios artilerijos skaičius. Ir va šitame paveiksle jūs galite matyti, kaip, reiškiasi, turkų janičarai kartu su artilerijos pabūklais yra išdėstyti mūšio lauke. Viena linija, ar ne, įsikėlė jeigu sunkiosios Turkijos patrankos. Taip, ir jeigu mes kalbame apie Chotinės mūšį, kuomet kalbame apie turkų pozicijas ir apie jų baterijų išdėstymus, tai aš manau, kad jos buvo išdėstytos tokių pačių principų. Žvelgiant į mūšiui skirtą ekspoziciją, nesunku įsivaizduoti, kad Jono Karolio Chodkevičiaus sumanimas iš žemių statyti papildomus gynybinius įtvirtinimus pasiteisino. Pėstininkai galėjo pasislėpti už pylimų ir taip išvengti sprogusių patrankų sviedinių skeveldrų. Edmonas puikiai suprato, jog kautynės su tokia ugnies gale atvirame lauke reikštų tik vieną – pralaimėjimą. Į Chotino mūšį Osmanų karius lydėjo ne tik būgnai, bet visas orkestras. Turkijos Mehter – tai seniausias pasaulyje karinis ansamblis. Jo ištakos siekia 8 amžių. Kautynėse orkestras turėjo įbauginti priešą, pakelti savo karių dvasę, o taikos metu atlikdavo reprezentacinę funkciją. Grodavo sultono rūmose po popietinės maldos.
Milžiniškas Janičarų orkestras, nešinas įspūdingais instrumentais, žygiuodavo drauge su kariuomene į visus karščiausius taškus, taip pat ir užkariaujant Europą. Jo pagrindinė funkcija yra kelti baimę, pirmiausia orientuota į žmonės, kad reiškia, žmonės mūšio lauke elgtųsi drąsiai, aktyviai, agresyviai, bet kartu nemažiau svarbu ir tai, kad buvo tikima, kad jisai veikia ir gyvulius, tai yra pirmiausia žirgus. Kad žirgai nuo jo tampa, reiškia, labiau suerzinti, labiau aktyvus, labiau nepaklusnus ir neva tai pasitarnauja mūšiui. Ir visada užgrodavo tada, kada Osmanų kariuomenė įžygiuodavo į miestą. Kada įžygiuodavo į miestą, buvo pranešama, kad vat įžygioja kariuomenė ir tai gyventojams vat turėjo sukelti tokį pasididžiavimo jausmą. Europinės kariuomenės, ypatingai Austrijos, Prūsijos ir Rusijos, mėgino būtent perimti karinių orkestrų tradicijas arba karinės muzikos tradicijas iš Turkijos, bet man atrodo, kad to visiškai sėkmingai padaryti nepavyko. 1826-aisiais, po nesutarimų su sultonu ir maištu, janičarai buvo išžudyti, jų korpusai išformuoti, tad oficialiai baigėsi ir Mechter laikai. Atkurtas ansamblis 1953-aisiais, minint Konstantinopolio užkariavimo 500-asias metines, šiandien orkestro funkcija reprezentacinė. Mechter grojama trimitais, cimbolais, birbynėmis, kitais instrumentais ir, žinoma, įvairių dydžių būgnais. Įsivaizduokime, kad abiejų tautų respublikos kariuomenė girdi ne tik patrankų salvės, bet ir tą visą milžinišką triukšmą, kurį kelia šimtai būgnų. Kaip tai galėjo veikti? Mušimas būgnų reiškia iš esmės sultono raginimą eiti Taip. Į kovą. Ir tai, aišku, turėjo didžiulį poveikį, man atrodo. Toks tarsi valdovo nurodymas, ar ne? Taip, čia yra, kariai visada yra trys tam tikri kriterijai. Pirmasis kriterijus, kokius ginklus kariuomenės valdo, antras, kokiomis jomis idėjomis kariauja, ir trečias dalykas yra sunkiausiai pamatuojamas ir užčiuopiamas, tai moralė arba psichologija. Ir šiuo atveju, vat, tam tikros moralės ir psichologijos perspektyvoje žiūrint, man atrodo, vat, būgnų mušimas ir karinis orkestras atliko milžinišką reikšmę. Tai visų pirma, jisai Na, buvo tam tikros sistemos, struktūros dalis, kuri iš vienos pusės vertė Osmanų kariuomenę žygiuoti, eiti, nepabūkti mūšio, o iš kitos pusės gąsino besiginančiuosius. Būgnas ir trimitas turėjo ir taktinę paskirtį – koordinuoti kariuomenės veiksmus, pranešti mūšio pradžią, pabaigą, persigrupavimą, suartėjimą. Didysis būgnas dažniausiai buvo statomas prie sultono vadavietės, prie sultono palapinės. Būgnininkas, mušdamas būgnus, skelbdavo mūšio pradžią. Tai čia turbūt patys būgno garsai reiškia, kad prasideda puolimas. Tai jeigu mes dabar turime chotino kautynės, kurios trunka visą mėnesį, nu, tai galime įsivaizduoti, kiek gynėjai galėjo girdėti tuo mūšio, reiškiasi, garsų. Turkai gazdina mūsų abiejų tautų respublikos kariuomenę būgnais, bet mes tai juos gazdiname. Kva? Husarais? Mes galim sakyti, kad mes prieš orkestrą turbūt labiau pastatom pulkų arba husarų vadų įtaką savo kariams neleisti pabūkti. Ar yra, sakykime, turkų kariuomenės ar ne, raštininkų atsiminimai kažkokie, kokį įspūdį padarė jiems, sakykime, husarų? Paprasčiausiai pasirodymas, atakos, va, tiesiog va, tas tie sparnai, ar jiems tai padarė kokie? Tai irgi yra labai įspūdinga. Įspūdinga, aš tik tą norėjau pasakyti. Ar žinome, mes žinome, sparnuoti husarai atliko ne vien karinį taktinį Taip, vaidmenį, visu. Bet ir psichologinį, ir sparnai, jie, na, kaip angelai, ypač turint omeny tą krikščionių susibūrimą Taip. Su musulmonais ir visa kita. Akivaizdu, kad darė psichologinį poveikį. Na, čia galima svarstyti, kad husarais buvo siekiama juos naudoti kaip tam tikrą nu, privalumą, pranašumą, kuris galėtų išgąsdinti puolantį, bet man atrodo, kad daug labiau puolantį įgąsdino pilmai ir neefektyvumas tos artilerijos ugnies. Nors gal skamba tai nelabai romantiškai, bet yra, man atrodo, efektyvu. Paskutiniai Chodkevičiaus mūšį nagrinėjantys keliautojai nekartą mini galingą turkų artileriją.
Osmanų karyboje turinčią itin senas tradicijas. Ir artilerija, ir šaunamasis ginklas muškietos pradėtos naudoti labai anksti. Taip pat turkai mokėjo gaminti tiek ginklus labai gerai, tiek labai gerai gamino paraką, labai gerą paraką. Ir reiškia, jie turėjo daug ankstesnę ir daug stipresnę ginklų karybos tradiciją. Patrankas turkai naudojo jau per Kosovo mūšį 14 amžiuje. Milžiniškas patrankas atsigabeno, kai siekė užimti Konstantinopolį 1453-aisiais. Pačios didžiausios patrankos svėrė 19 tonų, jos šaudydavo 400 kg šaudmenimis ir tokiai patrankai aptarnauti per vieną dieną reikėjo maždaug 200 vyrų darbo. Čia Konstantinopolio užėmimas. Visa ekspozicija padaryta 1453 metų užkariauja Konstantinopolį. Ir turkai schemos, užima Konstantinopolį, taip. Aišku, tai yra kur kas ankstesnis laikotarpis, 15 amžiaus pabaiga. Bet, pavyzdžiui, janičiaro šalmai kyšantis iš apkasų, kai kurie kiti dalykai, sunkioji artilerija, viskas yra buvę ir chotinė. Prie Osmano antrojo, taip. Osmanų imperijoje niekada netrūko ir materialinių resursų. Ginklų gamyba klestėjo. Tam buvo sukurtas net specialus inžinerijos pulkas. Dabar, jeigu mes imame abiejų tautų respublikos kariuomenę, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenę, tai artilerija buvo labai brangi ir jos buvo labai nedaug. Ir jinai, aišku, savo dydžiu ir tradicija, man atrodo, nelabai galėtų lygintis su Osmanų imperijos. Garsiosios turkų sunkiosios patrankos, svėrusios kelias tonas, traukiamos daugybės jaučių. 18 jaučių vieną tokią patranką tempė. Kuo jos yra unikalios, Kestuti? Nu, pirmiausia, tai jos unikalios savo kalibru ir šūvio nuotoliu. Jinai šauna apie 2 km. 2 km. 2 km, taip. Abiejų tautų respublikos artilerija, ta, kuri buvo naudojama, šaudydavo 4-500 metrų. Tai sveria 6 tonas, yra velkama 18 arba 24 buivalų. Tai 18 arba 24 buivalai velka tik tai pačią patranką. Bet jeigu mes, pavyzdžiui, skaičiuotume karo kompanijoms reikalingus karinius komplektus, tai yra sviedinius ir paraką, ar ne? Taip, sviedinius ir paraką, tai vienai patrankai skirtų parako sviedinių bendramasė gali siekti apie 70 tonų. Tai va, ir gali įsivaizduoti mastą kariuomenės, kurią pamatė Jonas Karolis Chodkevičius ateina. Taip, ir pirmiausia, žiūrėdami į patrankas, mes turbūt galime suvokti, kodėl Turkijos arba Osmanų imperija yra vadinama dar parako imperija. Išėjome į Stambulo karo muziejaus lauką ir čia yra išrikiuotos patrankos skirtingų laikotarpių. Dabar mes stovime prie 16 amžiaus vidurio patrankos. Iš esmės turbūt, Kestuti, apie tai ir kalba. Tokios ir buvo Chotino kautynėse, juk niekas nestatydavo patrankų turbūt metam dviem. Tai yra labai ilgalaikis ginklas. Jų konstrukcija esmingai nesikeitė. Visada išliko svarbu kalibras ir šaudimo, reiškiasi, nuotolis ir, aišku, šaudimo tempas. Per vieną dieną mūšio iš patrankos iššaudavo apie 20-25 sviedinius. Ir pagrindinė priežastis, kodėl tas šaudimo tempas buvo toks nusaliginai lėtas, tai yra dėl to, kad patrankos negalima užtaisinėti, kol nėra taušęs jos vamzdis. Kadangi pagrindinis užtaisas yra parakinis, jeigu jis yra įkaitęs, tai to daryti negalim. Čia, kada mes matom patranką, tai yra tik tai vamzdis, jai reikalingas parakas ir sviedinys. Tai osmanai sugebėjo gaminti labai aukštos kokybės paraką. Ir kita nemažiau didelė problema, tai yra atgabenti tą paraką sausą iki mūšio lauko. Ir jeigu mes imame Chotino kautynės, kur osmano kariuomenė žygiuoja apie 850 tūkstantį kilometrų, žygiuoja per dvi labai skirtingas tokias geografinės zonas, tai pirmiausia Balkanus, kurie yra, sakykime, uolėti, akmeningi, kalningi, ir čia pat, reiškiasi, kalnus keičia pelkės. Ir pelkėse išsaugoti sausą paraką gabenant yra labai sudėtinga. Dar, aišku, labai sudėtinga yra tą paraką transportuoti per Dunojų, per tokią didelę vandens kliūtį ir perkelti patrankas. Ir aš dar norėčiau čia papildyti, kad janičiarai, bet ir buvo sudaryta keletą būrių specialių, kurie rūpinosi būtent tokiais dalykais. Parako išsaugojimu buvo, kurie darė maistą, buvo, kurie rūpinosi ten higieniniais dalykais, skalbimu ir taip toliau, ir taip toliau. Allah, ašhadu an la
grįžkime prie pačių kautynių. Žinome, kad bemaž du kartus didesnė turkų persvara. Jie turi galingesnę artileriją. Kas lėmė tai, kad abiejų tautų respublikos kariuomenė atsilaikė? Nu, aš tai pirmiausiai vardinsiu naujausių kariavimo idėjų pritaikymą. Man atrodo, čia esminis dalykas. Fortifikacija. Pirmiausia, fortifikacija, toliau, aišku, išmanus turėtų pajėgumų išdėstymas ir jų valdymas, kas yra labai svarbu, kadangi fortifikacija jinai leido skaidyti didelę puolenčioje masę į mažes dalis ir ją naikinti. Ir tas vyko. Ir kitas dalykas, man atrodo, aš vis dėlto čia reikia išskirti pulkų vadų ir karo vadų reikšmę kariams. Arba mėginimą, sugebėjimą juos paveikti, atlaikyti labai sunkią apgultį, trūkstant maisto, vandens, badaujant, sergant, krentant. Turkams pakeitus taktiką ir apsupus lietuvių, lenkų bei kazokų dalinius, atkirtus juos nuo Podolės Kamenetso, įsivyrauja mirties nuojauta. Prasideda panika, badas. Jeigu yra visiškai apsiaustis, nėra nei maisto, nėra jokio kito tiekimo. Kaip atrodė ta kariuomenės buitis? Dvi savaitės per visišką apsiaustį. Prisiminkime, kad jie turėjo žirgus. Ir žirgai krisdavo, tai neužkasdavo žirgą, bet būtent tą arklieną panaudodavo maisto produktams. Taip, ir kariuomenė maitinosi. Kitaip tariant, kavalerijos vienas svarbiausių įrankių žirgas tapo maistu. Įprastai karinėse kampanijose valgoma duona. Vienam kariui tenka apie kilogramą per dieną. Kai duona baigėsi, pereinama prie kritusių gyvulių. Ir jau po pirmųjų mūšio dienų, gal tiksliau sakyti po pirmosios savaitės, kariniai daliniai arba kariai pradėjo jausti alkį ir badą. Ypatingai tai atsiliepė ženkliam kavalerijos skaičiui, kurio buvo daug abiejų valstybių kariuomenėse. Maisto trūkumas ir tam tikras badas. Netgi tokius vaizdelius atskleidžia iš mūšio, kad arkliai pradėjo greušti vieni kitų karčius arba medinius stulpus. Tai tokiu būdu kazokai persivarydavo per Dnestrą žirgus, juos reiškiasi priraudavo jiems žolės ir grąžindavo atgal į stovyklą. Kazokai antrajame mūšio etape imasi dar vieno osmanams netikėto veiksmo – naktinių kautynių. Kazokai rengia reidus į turkų stovyklą, kazokai būna ginkluoti tik tai šaltaisiais ginklais. Jie įsiveržia į stovyklą, išpjauna turkus, pasigrobia vertingus daiktus, kadangi turkų ginklai dažnai ir paauksuoti, ir brangakmenys, ir panašiai. Tai reiškia, kartu pasigrobia ir kailinius, ką vėliau galėtų parduoti. Tas irgi labai svarbus dalykas, tie naktiniai reidai, man atrodo, buvo labai reikšmingas dalykas ir atsakas į turkų kariuomenės atakas. Vienas didžiausių reidų įvyksta rugsėjo 18-osios naktį. Miegančius turkus užpuola 8 tūkstančių kazokų pulkas. Išpjovimų skaičius irgi yra minimas 3 tūkstančiai. Per vieną naktį. Jo, čia rugsėjo 18-osios reidas. Bet irgi yra toks, panika, ar ne? Jo sukelia paniką, mėgina priversti atsisakyti idėjų, kautis, mėgina sulaužyti karių moralę. Čia bet tie svarbus dalykai. Ir šitoje vietoje išryškėja karvedžių vaidmuo, kurie sugeba padaryti įtaką kariuomeniai, kariams, kautis tokiomis sąlygomis. Išryškėja, man atrodo, jų talentas. Kaip paveikti kovojančiųjų dvasę? Osmanų sultonas bando psichologiškai spausti savo karius, dar pirmosiomis mūšio dienomis paskelbęs, kad jei jie nelaimės, valdovas badausias. O išties pralaimėjus pirmąsias kautines, vienam savo pašų nukerta galvą. Įsikviesdavo karo vadus ir pasakydavo, jeigu jūs nelaimėsite dabar mūšio, tada jūsų bus galvos pasmeigtos ant iešmų. Jonas Karolis Chodkevičius prieš mūšius meldžiasi. Jis karius uždega kalbomis, primindamas, jo kariaujamas teisingas karas. Juk priešas veržiasi į jų teritoriją. Be to, etmonas apdairiai pasirenka ir pačią kautinių vietą – dešinįjį Dniestro krantą, kad kariams būtų sunku pasitraukti ir jie būtų priversti kautis. Nepaisant to, dezertyrų, ypač per apgultį, skaičius milžiniškas. Ir jeigu mes imame abiejų tautų respublikos kariuomenės nuostolius ir sudedame dezertiravusius ir mirusius deligų, tai jie viršyje žuvusiuosius mūšio laukia. Skirtingos karybos tradicijos, motivacijos būdai, du karo vadai augia skirtingose kultūrose. Chotino mūšio laukas tampa dviejų civilizacijų sandūra. Ir kokie du pasauliai čia susiduria?
Tai mes iškart matome tokį jau dviejų konfesijų susidūrimą, ar ne? Karolio katalikiško pasaulio ir, sakykime, Osmano antrojo musulmoniško pasaulio. Dvi skirtingos kultūros, dvi skirtingos civilizacijos. Kaip žinia, Jonas Karolis Chodkevičius buvo uolus katalikas, auklėtas katalikiškai, ar ne, fundavęs bažnyčias ir taip toliau. Su šeima, jam šeima buvo didžiulė vertybė. Pažiūrėkime į sultonų pasaulį. Keturios pirmosios žmonos. Visas namas pilnas mylimų moterų. Ši miniatiūra vaizduoja sultoną Osmaną II, išvykstantį į Chotino mūšį iš Topkapio rūmų. Rūmai pastatyti užkariavus Konstantinopolį ir perkelus čia Osmanų imperijos sostinę iš Edirnei. Prabanga tviskantis dvaras muziejumi tapo tik 20-ame amžiuje, po Atatürko reformų, o prieš tai buvo sultonų rezidencija. Atskira Topkapio komplekso dalis – haremas. Čia gyveno sultonas su savo šeimomis, žmonomis, vaikais ir meilužėmis. Hareme per 300 kambarių – 9 hamamai, 2 mečetės ir net ligoninė. Taip pat kambariai eunuchams. Tai iš tikrųjų visiškai kitas pasaulis, jeigu kalbėti, pavyzdžiui, ta romantika, ką pasuka apie haremus, tai yra iš tikrųjų žymiai sudėtingesni dalykai. Kas tapdavo haremo moterimis? Tai būdavo pagrobtos vergės. Merginos turėjo būti gražios, išsilavinusios, čia buvo kruopščiai ruošiamos sultono draugijai ir guoliui. Jos buvo mokomos skaityti, rašyti, bei menų ir griežtai prižiūrimos. Tačiau ne visos sulaukdavo savo eilės tapti sultono sugulovėmis. Favoritė tu galėjai netapti vidinėme hareme įvairios situacijos ir įtampos. Viską lemdavo motinos, kuri tvarkė, kuri paskirdavo diskretiškai, sakykime, kas turėdavo pamaloninti sultoną ir panašiai. Ir ta kultūra iš tikrųjų tokia yra sudėtinga, bet kas atsitikdavo su to merginom, kurios nesutikdavo, kas jas aptarnaudavo, tai būtent tie juodaodžiai eunuchai. Ir jeigu tu nevykdai jų valios, tai galėjau tave įkišti į maišą ir įmesti štai vat, į šitą jūrą. Topkapio rūmose keliautojai iš Lietuvos apžiūrė ir Osmanų ginklus. Daugelis jų tviska auksu, sidabru, inkrustuoti brangiausiais akmenimis. Kadangi mūšiuose kaudavosi kilmingieji, ginklų puošyba visur buvo būdas pademonstruoti savo galę bei turtą. Rytų kraštuose ši tradicija ypač klestėjo. Osmanų imperijos karių, janičarų, pavyzdžiui, šautuvai, būdavo puošiami netgi pačiais brangiausiais metalais. Tai yra sidabru, auksu, jau nekalbant apie brangakmenius, rubinus ir deimantus. Tai reiškia, jų puošimas turėjo, man atrodo, pirmiausia parodyti prestižą dalyvaujančiojo kare, parodyti jo autoritetą, kad jisai reiškia, vat, koks yra turtingas, koks jisai yra galingas. Čia yra pagrindinė ginklų puošybos mintis. Nemažiau įdomu, kas buvo piešiama. Ir kas yra įdomu, kad tiek mes jau matėme husaro šarvus, tiek, pavyzdžiui, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tų ginklų ir šarvų puošybai, gal labiau šarvų, tiek Osmanų imperijos yra būdingi religiniai motyvai. Čia pagrindinė turbūt mintis, tai vienas dalykas, kad yra kaunamasi dievo valioje, tai yra savivokos dalykas. Kitas turbūt dalykas yra tikėjimas ir tam tikras turbūt prašymas dievo pagalbos mūšį. Prabanga alsuojantys Osmanų ginklai anuomet turėjo daryti milžinišką įspūdį prie tiek aukso nepratusiems LDK kariams. Prabanga atrodė labai didžiulė. Aišku, galvodami apie šitus dalykus, tai mes visada turime turėti omenyje, kad rytų įvaizdis Europoje, LDK turbūt nėra išimtis, yra labai mistifikuotas. Ir šitos mistifikacijos dviejose poliuose atsiranda du dalykai. Tai vienoje pusėje yra žiaurumas, kuris formuojamas mūšių, o kitas tai yra tam tikras grožis ir prabanga, kuri kelia įspūdį. Tai vat per šitai dažniausiai taip stereotipiškai ir suvokiami rytų kraštai. Žiaurumas visuomet buvo neatsiejamas karų palidovas, ypač susidūrus skirtingiems pasauliams. Tai galime darbūt turbūt ir kalbėti apie tam tikrą smurtą kaip ritualą kare. Pirmiausia, su karo belaisvių žudimu, kadangi galvų kapojimui Turkijoje yra net specialus ginklas, tam pritaikytas, kad būtų lengviau. Tai ir leidžia kalbėti, kad tai buvo kažkoks tai vat natūralus turbūt įprastas ritualas, įprastinis pasikartojantis veiksmas. Žūtbūt siekdamas pergalės, sultonas Osmanas II Chotino kautynėse kapojo galvas ir saviškiams, jei šie nepateisindavo lūkesčių. Seniai šiuo metu ir badavo, ir kirto galvas, ir čia man atrodo labai svarbus dalykas, kadangi ant kortos tiesiog stovėjo viskas.
Bet Kestuti, ar nesusidarys toks įspūdis, kad Osmanų imperija yra ypatingai žiauri, o va čia abiejų tautų respublikos kariai, tai yra tokie gerieji, pukuoti vaikinai, kažkokie super švelnus ir taip toliau. Juk, na, mes ko puikiausiai žinom, kad dar nuo Stepono Batoro buvo priešai sodinami ant kuolų, bausmės pačios žiauriausios ir taip toliau ir panašiai. Jau vien tai, ką mes pakalbėjom apie kazokų naktinius reidus, tai čia jokių švelnumų nekvėpė ar kažkokių mažesnių žiaurumų. Visi viduramžiai ir ankstyvieji modernieji laipai, o ypatingai karas, nu tai juk yra smurtas. Iš esmės, kaip reiškinys, tai yra organizuotas smurto naudojimas, organizuotas smurto raiška. Žiaurumas tam tikras yra karo palydovas. Kalbant apie turbūt krikščionių ir musulmonų karus, tai man atrodo yra labai reikšmingas dalykas, kuris buvo išnaudojamas ir propagandoje, tai yra tam tikras emocijų skatinimas, kuriant įvaizdžius, kad oponuojančioji pusė yra bedieviai. Ir tokiu būdu, reiškia, legitimizuojant tiek karus, tiek priverčiant turbūt karius elgtis daug, reiškia, žiauriau paminant bet kokias normas. Genutė, nebūsime taip suprasti, lyg vienus rodome žiauriais, o kitus tiesiog labai teisingais. Pirmiausia, gynybinis karas, tai jau savaime suprantama, kad jis yra pateisinamas, ar ne, tu giniesi nuo priešo. Tai visos priemonės yra geros turbūt, ar ne, bet pirmiausia, tu, aišku, Kazokija, kaip mes ir minėjote, ne, kad daug iš tikrųjų išžudė turkų, bet tai ką daryti? Mes, tarkime, čia mėginame lyginti, naudodami va tokias civilizacinės kategorijas, ar ne, ir mėginam pasvarstyti apie žiaurumą. Bet daug įdomiau yra tai, kad jeigu mes imtume, pavyzdžiui, kad ir tuos pačius karališkosius husarus, kurios taip pat naudojo ir Jonas Karolis Chodkevičius arba husarus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, juk jų iš esmės jų suformavimas yra labai paveiktas būtent Balkanuose vykusio karo. Tai reiškia, priemonės kariavimo yra perimamos. Tai įrodo, kad čia negali būti kažkokiam žiaurume turbūt labai didelio disbalanso arba skirtumo. Jėtis, kuri vienu metu pasmeigia 4, 5 ar net 6 priešininkus, irgi yra... Anai tol nerodo jokio kažkokio tai civilizuoto žudimo. Chotino kautynės tampa Jonui Karoliui Chodkevičiui paskutinės. Yra žinoma, kad dar prieš išvykstant į mūšį, gerokai pakrinka didžiojo etmono sveikata. Kovų įkarštyje ji nuolat blogėja. Mes žinome, kad Jonas Karolis Chodkevičius 23 dieną, būdamas savo kaip karvedžio palapinėje, pasijuto labai blogai. Ir vėlgi sunku pasakyti, ar tai būtent tas aktyvus bombardavimas, apšaudimas karvedžio stovyklos išprovokavo sveikatos pablogėjimą, stresą sukėlė, sunku vėlgi pasakyti, ar galbūt ir buvo, sakykime, ir sužeistas. Tai kaip ir rašo amžininkai to meto dalyviai, kad taip buvo šaudoma iš Turkijos pusės, kad Chodkevičiaus palapinė drebėjo, tarsi būtų patyrę žemės drebėjimą. Ir taip tariant, viskas čia viskas gaudė, drebėjo. Sunkiai sergantis etmonas atgabenamas į Chotino pilį. Kambarėlį, kuriame jis praleidžia paskutinę savo valandas, rodo vietos istorikas Denisas Poznikovas. Перед нами зараз знаходиться комендантський палац Хотинського замку, і він дійсно в той період, під час Хотинської війни, вже був побудований безпосередньо. І по великому рахунку це було єдине, чи не єдине місце, де Хоткевичі могли більш-менш нормально, комфортно розмістити, щоб, скажімо так, пом'якшити його болі та муки. Причому Хоткевича дійсно перевезли 23 вересня в кареті королевича Владислава, як свідчить джерела. І одне з джерел описує останні години безпосередньо життя самого Хоткевича, про те, що у нього були приступи кашлю, можливо, це були якісь прояви застудного захворювання, як наслідок хронічного якогось захворювання. І дуже гарно описується про те, що як він то засинав, то прокидався, просив їсти. Rugsėjo 23 dieną išsiuntėme jį karalaičio karieta į Chotino pilį, rašoma greta Chodkevičiaus buvusio LDK raštininko atsiminimuose. Ta pačią dieną jį šiek tiek pavalgė ir išgėrė medaus, paskui išmigo.
Tada apie 8 valandą vakaro pradėjo stipriai kosėti. Liga pradėjo jį kankinti be pertraukos, kol jis atidavė savo sielą viešpačiui Dievui. Viešpačiui Dievui didysis Etmonas sielą atiduoda rugsėjo 24-ąją, pačiame kovų įkarštyje. Mirtis slepiama, kad kariai nepakriktų, o priešas neįgautų moralinio pranašumo. Але таємницю вберегти просто не вдалося. Один із перебіжчиків, одні пишуть, що це був німецький найманець, один пише, що це був лісовчик. Перебіг до турків і повідомив, і вже коли 24 вересня турки пішли в черговий свій наступ на позиції військ Речі Посполити та козацького табору, вони кричали, да. Кричали про те, що ваш полководець помер і всім вам кінець уже буде. Mirties patale Chodkevičius perduoda jungtinės kariuomenės vado pareigas Lenkų etmonui Stanislavui Liubomirskiui. Chotino mūšis tęsiasi. Ir čia yra paradoksalu, kad Jono Karolio Chodkevičiaus žūtis kartu ir reiškia trečiosios kautynių fazės pradžią. Turkai pamėgina išnaudoti pagrindinio karo vado žūtį, galvojant, kad vis dėlto dėl to smegs karių kažkokia tai tokia moralė, kad reiškiasi bus silpnai vadovaujama mūšiui, kad gynėjai daugiau nebesipriešins ir rugsėjo 25 ir 28 dieną yra du galingi puolimai. Du galingi masiniai puolimai, jie būdu yra atremiami ir po rugsėjo 28 dienos jau pradedama pereiti prie derybų dėl taikos. Greičiausiai, kad lemtingos paskutinės kautynės yra užfiksuotos ir šiame Peterio Snaerso paveiksle. Nors tapybos darbas vienur vadinamas Vienos, kitur Estergomo apgultimi, Chotino muziejaus istorikai teigia, jog tai gali būti klaida. Mat paveikslę pavaizduotos kariuomenių pozicijos, taip pat kraštovaizdis, idealiai sutampa su Chotino mūšį vaizduojančia Giacomo Lauro gravira. Автор этого батального полотна Пітер Снайс, фламандський художник. Он был, скажем так, штатным художником при дворе Габсбурга в австрийской монархии. Пітерис Найерсес ір гарсіосіс дробіс Кірхолмо мушіс авторіс. Он написал более 20 картин 30-летней войны, и, очевидно, был заказ у него тоже на написание Хотинской битвы. Но если мы посмотрим внимательно, так вот, Хотинский замок перерисован фактически один в один. Предмостное укрепление, которое защищало мост напротив Хотинского замка, тоже изображено. Турецкая батарея. Угу. Вот она. Мост турецкий. А, да. Тоже он есть. Ставка турецкого, да, султана. Вот она. Но даже если привести анализ этой гравюры, сопоставить с источниками, так, ну, по моему мнению, это 24 сентября бой. Либо 28 сентября генеральный штурм. Генеральный штурм. Tokios detalės, kurios yra, na, unikalios, ar ne, pavyzdžiui, tilto pozicija idealiai sutampa, ar ne, pilis. Fortifikacija, kur artilerijos juosta kitoje pusėje, viskas idealiai sutampa. Čia yra baigiamoji jau fazė, ar ne? Kas yra įdomu, kad lietuvių ir lenkų kariuomenės tiltas yra sugriuvęs, ką ir sako istoriniai šaltiniai, jį greičiausiai visiškai dabaigė rugpjūčio 25 dieną įvykęs Dniestro potvinis, ne tik tai. Taip, ne tik tai pirminės jo, o turkų tiltas yra ir likęs, per kurį ir traukėsi vėliau kariuomenė po mūšio. Na, sutapimas su Jakubo Lauro graviūra yra, aišku, labai toks glaudus. Kautynės prie pabaigos, abi kariuomenės įsekusios, kankina badas, ligos. Karo vadas miręs, resursai semti. Chotino pilyje belikusi viena parako statinė. Nebėra kuo šaudyti ir galingoms turkų patrankoms. Osmanai sviedinius gamina iš lauko akmenų ir indų šukių. Rugsėjo 25-osios turkų antpoliai nesėkmingi, bet Osmanas antrasis nepraranda vilties. 28-osios rytą įvyksta generalinis puolimas. Jis prasideda 3 valandas trunkančių apšaudimo. Po ilgų kautynių ir vėl turkų nesėkmė. Osmanas supranta, kad kariuomenė visiškai įsikvėpė ir yra bejėgiai veikti Chotino gynėjus. Po mėnesį trukusių kautynių prasideda derybos dėl taikos.
Turkai atsiunčia savo pasiuntinius, užtikrina delegacijos saugumą ir abiejų tautų respublika siunčia savo pasiuntinius jau derėtis su Osmanu antruoju. Taip, labai panašiai tas iš esmės ir įvyksta. Maždaug nuo rugsėjo 29 iki spalio 9 dienos yra derimasi. Lenkų delegacija derėsi Osmanu antrojo stovykloje, kadangi jie pasižadėjo garantuoti tos delegacijos saugumą. Kas nulėmė tai, kad Osmanas antrasis pasiūlo taikos derybas. Kodėl jisai netėsi šitos kampanijos? Tai dėl to, kad suveikia karinės priemonės. Nu, tai kitaip tariant, karas vis dėl to yra politikos priemonė. Tas, aišku, buvo pastebėta tik tai 19 amžiaus pradžioje, bet tai visa buvo pastebėta turbūt vadovaujantis ir tam tikrų istorinių metodų. Ir šitoj vietoj, kada Osmano antrojo kariuomenė buvo priversta sustoti, pirmiausia, jinai gal nebuvo visa sutriuškinta, turkų nuostoliai berods siekė 40 tūkstančių, bet vis dėlto Jonas Karolis Chodkevičius ir Chotino apginimas privertė Osmaną atsisakyti tolesnės idėjos. Keliauti į centrinę Europą, ar ne? Tolesnės žygio į centrinę Europą idėjos. Tai čia yra pagrindinis mūšio politinė tokia pasekmė. Šis Varšuvos karalių rūmose saugomas Marcello Bacciarello nutapytas paveikslas vaizduoja Chodkevičiaus įpėdinį Liubomirskį, besiderantį dėl taikos su Osmanu antruoju. Fone simboliškai nutapytas ir tuo metu jau viešpačiui sielą atidavęs Lietuvos etmonas. Nors Lenkai ir Lietuviai švenčia pergalę, taikos derybose sutartos sąlygos ne visos palankios abiejų tautų respublikai. Moldova lieka Turkijos vasale, o respublika įsipareigoja, jog kazokai nevykdys antpolių į Osmanų imperijos valdas. Respublika trikdė ir nervino tai, kad totoriai vykdė antpolius į respublikos teritoriją. Tai šitas klausimas irgi buvo išspręstas, kad abi valstybės atsisako, bet nepaisant to, respublika dar moka ir duoklę Krymo chanatui. Nors sutariama, kad abi pusės paleis belaisvius, Osmanai susitarimo vykdyti nelinkę. Nesilaikė sutarties sąlygų. Taip, nesilaikė ir ant šitų gražių, visiškai šalia mūsų esančių Dniestro krantų, išsirikiavę Lenkų karo belaisvius, lietuvių ir Lenkų kariuomenės, kapojo jiems galvas ir negana to, jungtinė lietuvių ir Lenkų kariuomenė iš mūsų laukio traukėsi per turkų pastatytą tiltą. Nu ir reiškia, dar ir ten patyrė antpolių. Osmanui antrajam nesaldu, jam nepavyksta laimėti svajotų Aleksandro Makedoniečio laurų. Šlovė ir stiprus autoritetas lieka tik svajonėse. Po metų jaunasis sultonas tampa savo paties artimiausių karių janičarų auka. Nepatenkinti reformomis, janičarai sukyla, įkalina valdovą, o vėliau pasmaugia. Chotino mūšyje sprendžiamas ne tik Respublikos, bet ir visos Europos krikščioniškosios civilizacijos likimas. Jungtiniai kariuomeniai vadovavęs Lietuvos didysis etmonas Jonas Karolis Chodkevičius savo paskutiniu mūšiu sustabdo Osmanus nuo veržimusi į vidurio Europą. Tai mes esame ant krikščionybės pasaulio ribos. Pasakyt, kad tai yra civilizacijos sudarimas, kodėl gi ne? Aš tai nebijau to žodžių sakyt, kad šiuo atveju Chodkevičius pradėjo, o po to toliau dalyvavom, kovoju už vidurį Europą. Nes turkai galėjo paversti pietryčio Europą, ką jau buvo ir padarė. Tai va, tai šia prasme nieko man nekyla abejo. Kaunamės už tą mūsiškį civilizaciją. Taip kaip koks nors austrų diplomatas kažkada ir sakė. Ten, kur per langus matosi barokiniai bokštai, ten, kur moterims duovanojamas nelyginis skaičius gėlių ir kur rytais geriama kava, ten yra vidurio Europa. Tai už tokią Europą turbūt ir kariavo Jonas Karolis. Atskiro pasakojimo verta Jono Karolio Chodkevičiaus pomirtinė kelionė. Jis miršta pačiame kautynių įkarštyje. Vado mirtis slepiama. Ukrainiečių istorikas pasakoja, jog lygiai išvežimo iš Chotino pilies etmono kūnas galėjo būti balzamuojamas medumi. Можна, звичайно, говорити, що холодніше в той час було, ніж на даний момент. Да, клімат був холодніший, що є свідчення, що вже перший сніг падав 29-30 вересня на полі Хотинської битви. Але все одно тіло потрібно було якось зберігати. Ну, швидше за все, це був мед. Коли кунас ішвежимас із пілєс, історики не сутаря. Vieni šaltiniai byloja, jog jis laikomas iki pat taikos pasirašymo. Kiti sako, jog etmono kūnas išgabenamas iš pilies dar siaučiant karui. Aišku tai, jog gabenamas slapta, lydint nedideliai procesijai.
Pirmasis sustojimas greta esantis miestelis Zvanecas. А какие аргументы были, потому что это самый близкий костёл или скоріше за все так, що це найперш в Жванці на той момент знаходився невеличкий костел. Це взагалі було володіння роду Калиновських. Там вже був побудований невеликий замок. На жаль, який на сьогодні не зберігся. Але логічно так можна припустити те, що там був перший католицький костел, де можна було відспівати. Vėliau Chodkevičiaus palaikai atgabenami į Podolės kamenecą. Petro ir Povilo bažnyčios kunigas Romanas Tvarugas pasakoja, jog Etmonas buvo paguldytas šios koplyčios rūsyje. Čia, kaip ir mum minėjo kunigas, dabar jau yra išdėta trinkelėmis, jokio liuko nelikė, bet tenai yra kripta. Jis pats buvo ją atidaręs 92 metais paskutinį kartą, sakė, yra daugybė karstų ir paliko, uždarė kaip yra, į vidų net nėjo, sako, palikom Dievo teismui. Groby su pobijane, takimi žesčio, takie, no, blacho, takie, coś tam, ja nie znaju, ja tam nie zachodziłem, świeczkę zapaliły i все, i pomaliły się i nie zachodziły w середину, nakryły, to na sud Boży odkryje. Так, так, там еще и есть похоронение, да? Мы не знаем, потому что есть версия, что его перевезут где-то в Инфланты, там, или на Литву, я не знаю, что, его, что отсюда взяла родина, или кто забрал его кости там. Но ту он был сохранен, но мы там не делали никаких оглядов тех трумен, что там есть, мы боялись, что... Можна як чуми взяти або це нещастя. Ну так, в Вавелю на Вавелю в Кракові так було, що там. Kiek jis šį laiko galėjo būti saugomas, kaip jūs manot, Ginutė, šitoj kriptoje? Aš manyčiau apie mėnesį laiko. Jis atvežtas slapta buvo, be jokių iškilmių čia laikomas. Ir po to jau atvažiavo jo kariuomenė ir palyda, kur tikrai buvo jau iškilmingai turbūt lydimas į Ostrogą. Etmonas palaidojamas Ostroge, tačiau ta vieta jam netampa amžinojo poilsio oaze. Pomirtinė kūno kelionė tęsis dar daugelį šimtmečių. Kitoje laidoje žiūrėkite. Tak. Mes dabar atidarysime kapavietę. Didysis Etmonas ramybės neranda ir po mirties. Jis čia tikrai buvo palaidotas ir gulėjo apie 10 metų. 400 metų trunkantis Chodkevičiaus palaikų detektyvas. Kripta greičiausiai yra šita. Asmeninis gyvenimas ir romantiškoji karo vado pusė. Labai gražiai kreipėsi Karolis į savo žmoną. Zosenka, mylimoji, brangiausiai širdies paguoda mano.